Įpratome, kad naujausi flagmanai svertų kuo mažiau. Kad jeigu patogiau gulėtų delne, būtų ovaliais kraštais, jo ekraną suptų kuo plonesnis rėmas, tačiau panašu, jog Sony dizaineriams šitie mūsų įpročiai nemotais. Kurdami Sony Xperia XZ Premium, jie nepaisė nei mados, nei taisyklių, tačiau šis telefonas sužavė nuo pirmo mygtuko paspaudimo. Svarbiausia, kad tai tik antras pasaulyje telefonas su 4K raiškos ekranu. Pirmąjį prieš porą metų irgi sukūrė Sony. Nereikia žinoti, kad šitas telefonas sveria 195 gramus, yra 156 mm aukščio ir 77 mm pločio, kad suprastum, jog jisai didelis ir sunkus, pakanka jį paimti į rankas. Užtai čia fantastiškai patogioje vietoje, tiesiai po dešinės rankos nykščių įrengtas įjungimo mygtukas, kuris tuo pat metu yra ir piršto atspaudo jutiklis. Visi telefono mygtukai ir garso reguliavimo ir kameros įrengti labai patogiai. Telefonas turi USB-C jungti, tai šiais laikais jau beveik standartas. Ir IP68 lygio atsparumą vandeniui ir dulkiams. Tai visais laikais milžiniškas privalumas. Pusvalandis pusantro metro gylyje. Tai nėra garsiausiai pasaulyje skambantis telefonas, tačiau yra vienas tų labai retų modelių, kurio priekyje yra įrengti du stereo garsiakalbiai. Štai ir paaiškimas, kodėl viršuje ir apačioje toksai platus rėmas. Sony labai pasistengė, kad šio telefono garso kokybė būtų tiesiog išskirtinė. Aktyvavus Clear Audio Plus režimą, garso kokybė optimizuojasi ir priekiniai garsiakalbiai groja lyg geros kolonėlės. Galima jungti garso efektus ir ten pasirinkti, kad per priekinius garsiakalbius sklindantis garsas turėtų erdvinio garso efektą aktyvavus S-Force Front Surround režimą. Dar daugiau galimybių atsiranda įjungus laidinės ausines. Pavyzdžiui, aktyvavus BSEEHX režimą, paprastas MP3 failas pradeda skambėti ausinėse, lyg tai būtų aukštos raiškos garso įrašas. Pirmą kartą istorijoje Sony sumažino savo telefono galinės kameros raišką. Sony Xperia XZ Premium galinė kamera yra 19 megapikselių raiškos ir tai yra labai gerai, nes dabar šis telefonas ženkliai geriau fotografuoja prietemoje. Aišku, iki kurių konkurentų dar toli, tačiau kokybė labai pagerėjo. O štai esant geram apšvietimui, šis telefonas gali padaryti tiesiog fantastiškų nuotraukų. Lazerinis ir fazės autofokusavimas leidžia labai greitai suvesti ryškumą, tad fotografuosite net greitai bėgiojantį kačiuką, niekada neprarasdami ryškaus kadro. 13 megapikselių raiškos asmenukių kamera reikalo taip pat negadina, jokių priekaištų, jokių, kaip ir šiam vaizdui. Didžiausia naujovė – tai pirmas pasaulyje telefonas galintis filmuoti vaizdą 960 kadrų per sekundę greičiu. Įsivaizduojate, išmestas į orą akmenukas sustingsta. Jūs pats pašokat ir jūsų plaukai lietai skrieja, paneigdami gravitaciją. Neįtikėtinas efektas. Taigi šio telefono kamera turi daugybę privalumų ir vieną kitą jos greunantį trūkumą, kaip besaiko eikvojama baterija. Šiuo metu tai yra vienas galingiausių telefonų pasaulyje. Galingiausias Snapdragon 835 procesorius, 8 brandalių, 2,45 GHz taktinio dažnio. 4 GB RAM atminties, 64 GB vidinės atminties ir juos dar galima išplėsti microSD kortelės pagalba. Didžiausias pasaulyje 4K raiškos ekranas ir kamera, su kuria galima drąsiai daryti nuotraukas plakatams. Akivaizdu, kad tai telefonas tikriems Sony stiliaus ir dvasios gerbėjams. Solidus ir tikslus, labai kokybiškai surinktas, itin aukštų, kartais net per gerų parametrų, galintis daugiau negu reikia ir atrodantis keiščiau, negu daug kas norėtų. XZ Premium taps puikiu jūsų atostogų kompanionu, padėsiančiu įamžinti visas jų akimirkas. Įsigyti šį ir kitus telefonus galite Tele2 salonuose arba dar patogiau internetu. O daugiau apžvalgų ir kitų įdomybių rasite čia.